Man nieko netrūksta, tai vienam salise dirbtų. Aš vėl namų darbų nepadaręs, nosį grabštau tušinuku. Na kaip sunku man tą prisipažinti, kad čia naktį ir vėl mačiau tave sapne. Šiausiu teik nors mažiausia viltį, susitik šią vakar kino teatre. Žiūrėjau pro langą ir visai man nerūpi, kas vyksta algebros pamokoje. Vis viena šiandien eisiu atsakinėti, tai rašo dvejata žurnale. Kuvinti manęs nemyli, o gal myli, bet nenori sakyt. Dirbkis vaikštis su kitais vaikinais, na patarkit hebra, ką man daryt. Jok ta, išpiltas tušas, paliko atmintį. Išdaužtas langas, pirmą cigaretę, tėvų susirinkimai, pamokų praleidimai ir pirmosis meitis pučiniai. Aš tavęs bibliotekoj, nors į knygas negaliu net žiūrėt. Šiaip netaip išmokau fiziologiją, kad galėčiau apie tai pakalbėti. Ir tas parašiau kažkokią formulę, kad dėmesį atkreiptum tu. Aš suširsiu šizofobiją, kad pernyks po pamokų. Jo ta, išpiltas tušas, paliko atmintį. Išdaužtas langas, pirmą cigaretę, tėvų susirinkimai, pamokų praleidimai ir pirmosis meilės bučiniai. Jo ta, išpiltas tušas, paliko atmintį. Išdaužtas langas, pirmą cigaretę, tėvų susirinkimai, pamokų praleidimai ir pirmosios meilės bučiniai. Jo ta, išpiltas tušas, paliko atmintį. Išdaužtas langas, pirmą cigaretę, tėvų susirinkimai, pamokų praleidimai ir pirmosios meilės bučiniai. Taigi, su jumis buvo Balta Lietuvis. Sveiki. Sveiki ir yra te. Su jumis buvo Balta Lietuvis. Šį kartą dainavau dainą Nacija mokyklinė meilė. Iki pasimatymo.